Sveiki visi. Tik vakar įrašiau video apie riaušės Majamyje ir kas nežiūrėjo, tai eikit pasižiūrėkite video riaušės Majamyje. Ir iš tikrųjų tos riaušės vyksta ne tik tai Majamyje, tos riaušės vyksta daug apie 30 o gal netgi daugiau Amerikos miestų. Dėl ko tos riaušės vyksta, tai čia policininkas nužudė įtariamai gatvėje nužudė, pasmaugė užspaudęs kaklo kelieną. Ir tik tai vakar įrašiau šitą video ir šiandien aš noriu įrašyti naują video, nusprendžiau įrašyti naują video, kadangi man atsiuntė informacijos, kur policininkai tikrai pasielgė labai kilniai, labai gražiai, kas liečia šito juodaodžio nužudimą. Ar ne, ir kaip, sakau, kas nematė, tai pasižiūrėkit, nes čia toks tikrai neįlinis įvykis. O dar geriau prenumeruokite Visi Butai kanalą, prenumeruokite visus kanalus, su kuriais mes dirbam, tai yra ir Visi Butai, ir Lyja, ir Akeras, o čia mano sūnus Monika Žilinskaitė. Mes vystysim daug daugiau kanalų Lyja, Lietuvos YouTuber asociacija. Čia surinksime pačius geriausius, kad jums nereikėtų gaiš laiką, surinksim pačius geriausias YouTube kanalus. Tai va, dar geriau užsiprenumeruokit, paspauskit skambutį, kad gautumėt pranešimus realiu laiku, nes aš stengiuosi reaguoti į tokias, va, sakykime, svarbes naujienas, stengiuosi reaguoti ir iš karto jūs pateikti, netgi dabar jau šeimyną nuėjo miegoti, aš nusprendžiau įrašyti, kadangi tai tikrai tokios jaudinančios ir labai geros naujienos iš policijos pusės. Va, šito atveju čia policininkas nužudė įtarimą, labai žiauriai nužudė ir tai buvo nufilmuota ant kameros, tai galite šitam video pasižiūrėti. Čia galite rasti daugiau naudingos informacijos, todėl tikrai rekomenduoju užsiprenumeruoti, nes 10 sprendimo koronos chaosui, kaip jau pradėjo vėl propaganda pūsti apie antrą bangą Alabamoje, mirtis, koronos, kiek miršta nuo koronos, kiek iš tikrųjų miršta dėl to karantino, dėl lockdowno, mirtini koronos skiepai, pavojus jūsų vaikam per 3 dienas, jau 15 tūkstančių peržiūrų susilaukti, nu, čia 14 rodo, bet jau yra beveik 15 tūkstančių. Žodžiu, va čia yra tas video, kai policininkas nužudė žmogų. Žodžiu, gausite tokios informacijos, kur galbūt nerodo per Lietuvos televiziją ir galbūt kiti žmonės nesuspėjo pateikti, kadangi aš gyvenu Amerikoje, aš tą informaciją girdžiu visur, aš girdžiu kieme išėjęs, aš girdžiu iš pažįstamų ir tą patį internetą įjungęs, aš ten matau tas jau karštas naujienas, ar ne? Tai dabar kas nutiko po vakarykščių riaušių, kur degė automobiliai, dabar pas mus tiesa yra įvesta jau curfew, tai čia turbūt gal komendantų valanda lietuviškai skaitytųsi, kad mes negalime dabar išeiti po 9 vakaro, mes negalime išeiti į gatvę, jeigu išeisim, mums netgi grėsia areštas, turim būti namuose, kodėl? Todėl, kad dėl tų riaušių prasidėjo plėšimai iš parduotuvių ir kad būtų tvarka, įvestas yra tas curfew, arba turbūt komendanto valanda, čia turbūt taip turėtų būti. Bet šiandien man atsiuntė video, kas vyksta toliau. Tiesa, kas norite pridėti mane prie draugų, tai yra Darius Overlingas, pridėkit mane prie draugų, man atrodo, aš dar dabar turėjau apie 3000 draugų, tai galėsiu dar pridėti apie 2000, galite reiškiasi, atsiųskit pakvietimą ir aš priimsiu jūs į draugus, ar ne? Toliau. Kas vyksta? Va, protestuotojai gerbdami atminimą šito George'o Floyd'o nužudytojo, atsiklaupė protesto metu, atsiklaupė ant kelio, arba pagerbė tylos minutę, ar netgi ne minutę, vieno protesto akcijos metu, netgi 8 minutės, visi buvo nutilę pagarbai. Silence and they all kneeled in part in honor of what Kaepernick did, but more than that to make a statement in honor of what has happened this week and to the victim George. Reiškis, protestuotojai klaupėsi solidarumui, in solidarity, reiškiasi, pagerbdami George'o Floyd'o atminimui ir siekė, kad būtų teisingumas.
George Floyd. So they marched all through downtown, seemed to pick up people as they went through it, and well over 1,000 people. Now, a lot of the crowd is dispersed, but it will continue. Žmonės, kol eina protestą, vis daugiau ir daugiau prisijungia, ir čia virš 1000 žmonių šito atveju, ar ne? Toliau, kas vyksta toliau? Nu, va čia, kas Minneapolyje buvo ir CNN, kiek aš šiandien girdėjau, CNN buvo nudeginta, sudeginta, varnai pasakysiu, nu, nusiaupta buvo CNN centras Minneapolyje, po to policijos stotis, police station arba policijos nuovada sudeginta. Žodžiu, negeri dalykai tokie darosi. Ir čia žiūrėkit, kas nutiko Portlande. Atkreipkite dėmesį, policininkai vietoj to, kad muštų lazdomis, bananais, purštų ašarinėmis dujomis, nusprendė užsiimti kitą poziciją ir prieš protestuotojus atsiklaupti taip pat ant kelių ir pagerbti kartu su jais šito nužudyto juodaodžio atminimą. Ir stebėkit, reakcija visai kitokia. Kas nutiko, protestuotojai pradėjo ploti, pradėjo sveikinti, pradėjo tokie džiaugsmo šūksniai prasidėjo, kadangi policija pripažino, kad tai yra jų klaida ir jie gerbė šito žmogaus atminimą. Žmonės eina, spaudžia rankas, dėkoja, kad policija pripažino, kad jų darbas yra saugoti visuomenę, o ne ašarinėmis dujomis ar granatomis mėtyti ar mušti bananais. Paprasčiausiai prisiėmė strategiją priklaupti ant kelio, žiūrėkit, kaip gerai suveikia. Dabar visi šaukia George Floydas, George vardą pavardę to nužudytojo. Labai gražus veiksmas iš policijos pusės. Klausimas, kada mes galėtumėm Lietuvoj pamatyti panašių veiksmų, ar ne? Amerika, matot, yra Amerika. Daug negerų dalykų čia šitoje šalyje yra, bet taip pat yra daug ir gerų dalykų, kur sektinų pavyzdžių tokio. Žmonės ploja policijai, žmonės rodo pagarbą, atėjo protestuoti, atėjo galbūt maištauti, policija atsiklaupė ant kelių, tik tai to jiems reikėjo, jie gavo pripažinimą, kad policija buvo neteisi ir tuo pačiu pagarba nužudytojam, nužudytojų šeimai ir protestantai laimingi, ploja, džiaugiasi, pasiekia savo tikslą. Labai, labai, jeigu netgi tai policininkai nedaro iš širdies, jeigu tai darė tik tai, kad išvengti konflikto, tai labai gudriai padarė, ar ne? Jie, aišku, daug geriau būtų, jeigu jie tikrai pripažįsta ir tiesą parodysiu kitus video, kur policininkai smerkia savo to policininko, kuris nužudė, pasmerkė viešai elgesį jo. Čia va, Portlande, Miami tas pats buvo, Miami klaupėsi, va čia kitas policininkas irgi pripažįsta, kad tai buvo nužudimas, deda ranką prie širdies, atsiprašo protestantų. Va čia yra teisinga strategija policijos. Ką sako juodaodis, sako, va, jisai pripažino, kad tai buvo nužudimas. Ir tas policininkas linguoja galvą ir deda ranką prie širdies. Ir žmonėm užtenka to.
Kad būtų pagarba, kad būtų pripažinimas, kad policija turi suprasti, kad jų darbas yra saugoti visuomenės interesus, saugoti žmonės, o ne žudyti juos. Čia vienas atvejis, po to čia vėl atkreipkite žmonės ir tai jau gavosi toks kaip žestas gražus ir matomai dabar jau per visus miestus policija klausys ant kelių. Turbūt Lietuvos policininkai galvotų, kad tai yra nusižeminimas. Amerikos policininkai taip negalvoja. Va, ir vėl žiūrėkit, čia jau reiškia, lygtai stumia, kad sulaikyti, kad jau nepraeitų toliau, bet kažkas pradėjo rėkti, kad klaupkitės ant kelių ir žiūrėkit, ką policija, ne visi tie, kurie griuvo nuo žmonių dar laiko, bet jau vienas, antras, trečias klaupėsi ant kelių. Protestuotojai šaukia, klaupkitės ant kelių. Čia žiūrėkite, o dviese priklaupė, ten dviese priklaupė, reiškia, policija klaupėsi ant kelių. Protestuotojai pasiekė tą, ką norėjo, kad būtų parodyta pagarba, kad policija suprastų, kad jie tarnauja žmonėms, o ne atvirkščiai. Ir viskas, nuimama pykčio banga, nuimama ta agresija, žmonės ploja, žmonės džiaugiasi, yra net nuotraukų, tai aš parodysiu, kur apsikabinė policininkus, bučiuoja, žodžiu, meilė, gera, gražu, o taip turėtų, toks turėtų būti pasaulis ir taip tokie turėtų būti policijos mūsų saugotojai, kurie mes pavedėm savo gyvybės, kuriem pavedėm tvarką, kad prižiūrėtų mūsų, kad įstatymą, reiškia, va tokie turėtų būti policija. Čia jau kartojasi, ar ne? Miami policija video įrašo neturiu, bet irgi va, Miami policijai buvo, to aš gal išdidinsiu, atkreipkit dėmesį, ir aukštesnio rango pareigūnai, ir patruliai, visi suklūpė ant kelių, nuleido galvą ir atidavė pagarbą nužudytam juodavodžiui. Ir atidavė pagarbą turbūt visiems nužudytam policijos, ar ne? Nu, ir va kartu ir protestuotojai, ir policininkai kartu atsiklaupė. Žiūrėkit, kas vyksta toliau. Juodaodis apsikabinęs policininką. Ir tai veikia teisingai psichologija žmonių dabar visoje Amerikoje. Jeigu tai pradės plisti šitą medžiagą, šitos video, kaip policininkai gerbė, kaip atsiprašo. Viskas, protestai, žmonės gavo tą, ką norėjo. Gavo, kad pripažinimą, kad būtų parodyti pagarbą, o ne kad toliau šaudytų juos ir ašarinės dujas purkštų. Žmogui daug ko jisai siekia, rodyk jam pagarbą, viskas bus gerai. Nereikia jokių ginklų, nereikia nieko. Esam visi žmonės, teisingai. Va, gražu, baltaodis policininkas apsikabinės juodaodį, reiškia, visi filmuoja, fotografuoja, o priklaupia visi ant vieno kelieno. Aiškiasi, ir labai protestuotojai, viskas, protestuotojai netgi vienam video rodo, protestuotojai išsiskirsti. Po šitokio veiksmo protestuotojai išsiskirsti. Nežinau, kuriam čia video, man atrodo, prieš tai, o šitas buvo video. A violent protest is peaceful and I'm here... Ir protestuotojai nei mėto, nei dar kažką, policija nuėjo, nei jokios jėgos nereikėjo naudoti nieko. Now it looks like the police are gone. The police have totally left the scene. That's amazing. Nu, sako, policija pasitraukė, sako, policija pilnai pasitraukė, sako, tai tiesiog nuostabu. They were right there, and now they're gone. So if that gives anybody hope, please share this video. Ir jeigu tai suteikia kam vilti, tai prašau dalinkite šito video, padarykit, kad tas video išplistų kaip virusas,
ar ne, kaip būtų virusinis video, kad žmonės pamatytų, kad gėrio aktas iš policijos gėrio aktas automatiškai paveikia protestantus ir nereikėtų šaudimų, nereikėtų žudynių. People are getting it. Tokie dalykai vyksta labai gražus, va čia šitą, kur irgi pripažino, čia irgi klaupės ant kelių. Čia va dabar dar norėjau parodyti, čia policininkai kalba. Čia policininkai kalba, kurie pasmerkė šito policininko, kuris nužudė juodaodį, pasmerkė jo elgesį. Yeah, murder. Sako, taip, tai buvo nužudimas. We have an obligation and we owe it to the public and to the other officers in this country that are out here actually trying to do good. Sako, mes turime kalbėti, geri policininkai, mes turim kalbėti prieš blogus policininkus, nes mes turime ginti liaudį, turime ginti žmones. Čia vienas policininkas kalba, čia kitas. Floyd's murder, that's what I believe it was murder. Sako, vėl nužudimas, sako, aš manau, tai buvo nužudimas. Ir greičiausiai bus jisai teisimas už nužudimą, o ne už netyčinį kažkokį. Tai ten liktai mirties išvadoje jau bandė paaišyti, kad jis ten ligų kažkokių turėjo ar dar kažką. Tai... By a police officer, and I'm not okay with that. Tai buvo nužudimas policijos pareigūną ir man tai visai nepatinka. I'm not okay with somebody in my profession doing something like that to another human being. Man, aš visai nesutinku, kad kažkas iš mano profesijos daro va tokius dalykus kitam žmogui. The man goes unconscious and they don't even provide CPR or... Žmogus praranda sąmonę ir jie net nepasirūpina pirminė pagalba. Aid to him, they continue to kneel on him. That is not okay. And if you as a police officer can watch that video and not think something's wrong, you are part of this problem. You... Ir jeigu tu kaip policininkas matai tai ir nemanai, kad čia kažkas buvo, tu esi taip pat dalis šitos problemos, reiškia. Na, čia vienas, čia dar vienas va policininkas šneka, čia 4 ar 5 policininkai. Here's... And watching the video of Mr. Floyd being pinned to the ground was one of the worst things I've seen. O tai, ką aš mačiau, buvo vienas iš blogiausių dalykų per savo karjerą. Kad šitaip žmogų prispaudė prie asfalto su kelienu ir uždusino. His fellow officers stood there, they did nothing. Kiti pareigūnai stovėjo šalia, nieko nedarė. Y'all took an oath. The same oath that 800,000... Jūs davėte priesaką, tą pačią priesaką, kaip ir kiti 800 tūkstančių pareigūnų. Some of us have taken to serve and protect our communities. Tarnauti ir apsaugoti mūsų bendruomenės. Officers like this tarnish the badge. They tarnish the oath. Šitas pasmergė, o čia juodavodis dar policininkas taip pat. Things that happened in Minneapolis, pure plain blank, things could have went way different. At the end of the day, let's talk facts. The guy is on the ground, he's laying on his stomach, he had handcuffs on. It's full... Reiškia, įtarimasis ant žemės, antrankį uždėti, guli ant pilvo ir dar 4 policininkai. Four of y'all, one of him. Jūs 4, jis tik vienas, su antrankiais ant pilvo. Who has control of the situation? Kaip jūs manot, kas turėjo kontrolę situacijos? Ar reikėjo spausti tą kaklą? It's not much one person can do against 4 people. Now let's get... Nedaug ką vienas žmogus gali padaryti prieš 4 žmones. Deeper, right? As an officer, you are a first responder, right? So if in the midst of you trying to gain compliance, someone is hurt, you have to render aid. So somebody's saying, I can't breathe, I can't... Ir sako, pirmą pagalbą turėjo suteikti, sako, jeigu procese visą šitą kažkam reikalingą pagalbą turėjo suteikti pagalbą, jeigu kažkas šaukia, aš negaliu kvėpuoti. Can't breathe, I can't breathe, you don't think to yourself and say, oh my gosh, this guy can't breathe, he might die. Let me render aid, right? Another point, officers, other officers, if you're going to be an officer that's going to stand there and not help when things go wrong, come on, like you don't see that?
That's the reason I got behind his badge, right? Because I wanted them officers that's afraid to step up, I want to be the one to step up. If I see wrong happening, wrong is not happening in my presence, right? I'm going to... Žodžiu, sako, jis merkia ir tos keturis policininkus, sako, nu, klausykit, jūs stovėjot, tai turėjot padėti, turėjot kažką padaryti, žmogus žudomas. To check it, and that's period. Sakai. Žodžiu, va, policija pasmerkė, kas toliau, va, dar aš noriu parodyti. Buvo įsteigtas čia pradžioje, kai aš atraukiu tas fondas, fundraising padaryta jam. Tai buvo tik tai pirmą ar antrą dieną buvo tik tai 2,5 milijonų. Dabar praėjo kelias dienos, vakar dar žiūrėjo, buvo 4 milijonai. Šiandien jau 6 milijonai 400 tūkstančių prieaukota jau pinigų. Visa, va, žiūrėjau prieš pusvalandį ar prieš kiek, buvo 6,4, dar 100 tūkstančių. Toks jausmas, kad į valandą po 100 tūkstančių į valandą krenta į tą fondą pinigų, kad užgarantuoti ateitį vaikams, kad bilinėtų su valstybe. Nu, 6,5 milijonų tikrai pakaks pinigų išspręsti daug problemų šitai šeimai. Aišku, tėvas jau nebus sugražintas, bet pinigų šeima gaus pakankamai. Ir ilgam. Ką čia turiu, aš dar turiu. Nu, tai va, prenumeruokit YouTube'o kanalą, brangiai. Dar kartą pasikartosiu, tai tikrai gražus veiksmas. Policininkai klaupėsi ant kelių, protestuotojai savo pasiekė tą, ką norėjo. Norėjo, kad policija pripažintų nusikaltimą, norėjo, kad būtų teisimas už žmogžudystę. Ir, reiškiasi, policija atsiklaupė ant kelių ir labai protingai tai padarė, kadangi protestuotojai buvo ta pykčio banga nuimta. Tai va, tokių dalykų nutinka Amerikoje. Ačiū visiems, prenumeruokite visi butai, prenumeruokite Lyje, prenumeruokite Keraso ir Monika Žilinskaitė, paspauskite skambutį, palaikinkite būtinai ir iki kito karto.